Sveiki. Šiandien bus video apie skiepijimą. O tiksliau, apie obels perskiepijimą. Prieš kelis metus pastebėjau, kad čia užaugo laudinė obelaitė. Ir dar pastebėjau, kad jinai auga gražiai ir formuoja taisyklingai šoninės šakas. Gražus medelis. Tačiau, kada pasirodė pirmi oboliai, pasirodė, kad nelabai, netgi labai nekokybiški. Ir tada buvo nuspręsta šį medelį perskiepyti kitomis vertingesnėmis veislėmis. Perskiepimą aš padariau prieš 2 metus, užpernai. Užpernai perskiepėjau, bet ne visas šakas iš karto, nes per vieną kartą, jeigu mes viską nupjaunam ir įskiepijam, augalas gauna, medis gauna per didelį stresą, nes mes pabloginam viršutinės dalies ir šaknų sistemos santykį. Šaknų yra per daug, viršutinė dalis labai stipriai sumažėja, tada žūsta dalis šaknų ir augalas stresuoja, dėl to gali netgi ir žūti kartais. Todėl perskiepijimą mes padarome per 2, kartais per 3 kartus, priklausomai nuo medžio dydžio, nuo medžio amžiaus. Ir dabar pažiūrim, kas buvo padaryta užpernai. Štai dabar gavosi tokia graži obelaitė. Pažiūrėkit, kas buvo padaryta prieš 2 metus. Visų pirma, buvo nupjauta viršūnė, kamienas, ties tokiu aukščiu. Ir buvo įskiepyti 3 ūgliai, 1, 2 ir 3. Visi ūgliai prigijo ir pradėjo augti. Bet vienas auga daug stipriau, štai šitas. Šitas auga daug stipriau, šitie truputį silpnesni. Ką su jais dabar darysime? Visų pirma, logiška, kad šitos reikėtų išpjauti, palikti patį stipriausią. Tačiau aš norėčiau, kad man greičiau užgytų šitą žaizdą. Todėl aš šios ūglius prigijusius nepjausiu visiškai, bet aš jos įskiepysiu kur nors štai čia, galbūt aukščiau, šitoj vietoj įskiepysiu čia šitą ūglį, šoninius nupjausiu, paliksiu vieną, įskiepysiu čia ir šitą kur nors čia irgi iš šitą stipresnį šaką ir mes gausime čia tada lyderį, kuris ir auks. O šitoj vietoj metams bėgant po 2, 3, 4 metų viskas čia sustorės, susijungs ir viską užgis šią žaizdą. Mes čia tada neturėsime žaizdos. Dabar žiūrėkit, štai šita šaka pas mus yra paskiepyta šitoj vietoj. Su skiepijimu sekatoriu aš paskiepėjau. Ši šaka irgi yra taip pat paskiepyta šitoj vietoj. Sugijo labai gražiai su skiepijimu sekatoriumi. Taip, dabar į šitą šoną einame. Šita šakutė paskiepyta yra. Paskiepyta, prigijo, nelabai daug, bet paaugo. Ir šita žiūrim. Va, matot skiepijimo vietą po skiepijimo sekatoriaus. Užgyja kuo puikiausiai. Šitoj pusėj, matot, mes turime viskas čia yra perskiepyta. Šita paskiepyta ir šita šakelė paskiepyta. Dabar žiūrime į aną pusę. O toj pusėj matom, kad ši šaka yra nepaskiepyta, o šita paskiepyta. Čia mes matom skiepimo vietą, prigijo viskas tvarkoja. Gerai. Ir dar neskiepyta šita šakutė. Štai šita nepaskiepyta ir šita. Tačiau, žiūrėkit, per daug šakų vienam aukšte mums nereikia. Ir mes šį kartą, čia šitoj pusėj viskas paskiepyta, išskyrus šią šaką. Tai šią šaką mes pašalinam visiškai, štai šitą. Ir šitą šakutę mes visiškai pašalinsim. Pas mus lieka viens
2, 3, 4. Ir mes paskėpysim dar šitą storesnę. Ir šitą. Dabar žiūrėkit. Prieš 2 metus šitas šakelis buvo štai tokio maždaug storio ir su skėpėjimo sekatoriu. Aš čia susitvarkiau ko puikiausiai. Tačiau šitą storį mes jau su sekatoriumi tikrai neįveiksime. Ir dabar aš čia pasinaudosiu visiškai kitų skėpėjimo būdų. Aš padarysiu taip pat kaip ir čia. Taip pat paskėpysiu. Ir dabar aš rodysiu visą procesą. Aha, dar ir šita šakutė mums irgi nereikalinga, nes ji neturi perspektyvos, auga į apačią, apačion, tai mes ją irgi išpjaunam. Ir visų pirma, ką padarom dabar, išpjaunam tas šakas, kurios mums nereikalingos, tam, kad mums būtų lengviau ir patogiau dirbti. Ir dabar skėpysim šitą šaką ir žiūrėkit dabar. Matot, čia aš paskėpėjau maždaug 35 cm nuo kamieno. Čia irgi ir tada čia irgi. Maždaug šioje vietoje padarysime skiepą. Čia nupjaunam, o šitos visus ūglius išpjaunam visiškai. Jie mums čia bus nereikalingi. Štai čia darome pjūvą, čia viską šalinam ir paruošiam taip skiepį. Visi ūgeliai mums nereikalingi. Taip, atpjaunam šitą šakutę. Pjūvį visada darykite su sodo pjūklu, tada pjūvis bus idealiai lygus. Skėpimą darysime su pleišto formo. Pjūvį padarysime ir pleišto formo išpjausime ūgelį. Tam, kad skėpimas būtų garantuotas, čia įskėpysim 2 ūgelius. Ir darome pleišto formos pjūvį. Trikampį. Ir dar biškį galima. Štai pažiūrėkit, padarėm štai tokį pjūvį. Ir dabar padarome panašų pleišto formos, trikampio pleišto ūgelį. Ūgelis truputį per didelis, todėl 2 variantai. Arba mes patrumpinam ūgelio pjūvį. Štai. Taip, galime dar paderinti, kad ūgelis geriausia dėtų. Ir žiūrėkit, kaip šitas ūgelis čia dabar mums puikiai tinka. Va, gerai. Galime atpjauti tą ūgelį ir padaryti jį gan trumpą, nes mes turime vieną pumpurą. Štai čia vienas pumpuras ir antras pumpuras čia. 2 pumpurai ir to visiškai užteks. Šitas ūgelis paruoštas. Padedam jį į šoną ir padarom čia dar vieną pjūvį ir dar vieną ūgelį. Ir po to kartu šios ūgelius pririšim. Iš apačios darom dar vieną pjūvį.
Paruošia mantra ugelį. Trumpesnį pjūvį galim padaryti. Padarysiu čia truputį ilgesnį pjūvį. Taip. Va. Dabar tinka idealiai. Čia vėl atpjaunam. Štai tiek. Tai padarom tokį ūgelį, vienas pumpuras, antras pumpuras. Paimam juostelę ir pririšam. Vienos juostelės čia gali neužtekti. Čia padarom mazgę. Ir panaudosime dar vieną juostelę. Ir tai parodysiu jums vieną svarbų niuansą. Vieną niuansą, matot? Čia pjūvis turi būti 2-3 mm virš šitos vietos. Čia truputį privalo žievė būti atidaryta. Čia irgi neužeina. Ugelis pjūvis lygiai su pjūviu šakos, bet 2-3 mm žievė turi būti nupjauta aukščiau. Kam tą darome, kam paliekam tą vat, nupjautą vietą, tam, kad čia brazdas pradėtų aukti ir greičiau užaugtų šitą žaizdą. Kaip sakiau, dar vieną juostelę aprišam ir tada užtepam. Taip, aprišimo užteks. Dabar mums reikia apsaugoti ugelius nuo išdžiovimo. Ir per tą vietą per pjūvį irgi drėgmė labai greitai išgaroja. Mums svarbiausia, labai svarbu yra, kad ugeliai neišdžiūtų, nes dabar pavasarį, saulė, gali būti sausra ir ugeliai tiesiog gali išdžiūti ir tada neprigyti. Kokie čia apsaugos yra būdai? Vienas būdas yra labai paprastas, kad mes galime uždėti polietileno maišelį paprastą. Čia užrišti ir polietileno maišelis apsaugos mūsų, išsaugos drėgmę ir apsaugos mūsų skiepijimo vietą. Tačiau mes privalome po to stebėti, kada skiepai, kada akutės pradės aukti, ugeliai aukti, mums reikia tuos nepamiršti, tuos maišelius nuimti laiku, kad skiepai tuose maišeliuose tiesiog neužsidūstų. Todėl, kada mes turime dalį skiepijimo nestorius, tada aš tiesiog aprišu su savaime suirančia skiepijimo juosta. O šiuo atveju čia šito dalyko nepavyks padaryti, todėl aš tiesiog užtepsiu sodo tepalu. Sodo tepalą naudosime vis tą patį, lak balzamą. Užtepsime jo ir džiovimo vietos, kad viskas greičiau užgytų ir nepatektų į šviežias žaizdas lygų sukėlėjai. Ir taip pat su tuo pačiu tepalu ištepsime į skiepijimo vietą. Patį pjūvį užtepsime ir tuo pačiu užtepsime ir
Ugelius. Štai taip. Kom geras lakbalzam šiuo atveju, ką jis darys, kada jis išdžiūna, jis lieka elastiškas, beveik kaip guma. Elastiškas, augalui visiškai nekenksmingas. Vat. Ir jis apsaugos mūsų augelius nuo išdžiovimo, čia pirmas dalykas, ir svarbiausias, kad jis apsaugos mūsų augelius nuo išdžiovimo. Ir pumpurai pro jį kuo puikiausiai prasiskverbs. Taip, dabar paskiepysim šią šaką, skiepijimą padarysim kažkur čia. Šios šakos mums nereikalingos. Šioje vietoje padarysime, paskiepysime kitų būdų. Paskiepysime po žievę. Kodėl? Nes dabar čia antroji balandžio pusė ir dabar lengvai atsiskiria žievė. Pradeda tekėti sakai, judėti sakai. Žiūrėkit. Padarom štai taip. Taip. Ir taip. Matot? Žievė atsiskiria. Ir dabar ant augelio padarom štai tokį pjūvį. Štai. Ir įstatom čia. Viskas. Vienas, du pumpurai. Galime užrišti, bet dėl viso pikto iš tos pusės dar vieną augelį įskiepysim. Ir čia kartuojam tą pačią operaciją. Taip. Įstatom antrą augelį. Kaip atsimenu, čia irgi paliekam 2-3 mm nupjautos žievės. Aprišam. Dar vieną vystelę iš karto panaudosim. Ir liko užtepti. Taip pat kartu užtepam ir augelius.
Viskas, skiepas padarytas ir apsaugotas, žiūrim, kaip viskas auks. Kartu būtinai užtepam ir pjūvius. Žiūrėkit, kol mes čia darbavomės, sodo tepalas lakbalzam jau išdžiuvo ir jis pasidarė kaip guma, jis yra elastinis, matot. Todėl jis netrukinėja ir visada apsaugos nuo drėgmės. Ir tuo pačiu leis pumpurams prasisverkti pro save. Ir kaip sakiau, mums reikia kažką padaryti šitoj vietoj. Su štai šitais ūgeliais, su šitais ūgliais. Ir kaip sakiau, mes juos prijungsime prie šito stipraus, kuris ir bus kaip lyderis, kaip kamienas. Šitą tiesiog prijungsime tam, kad čia viskas apačioj laikui bėgant suauktų. Mums nereikia čia per daug šakų vertikaliai augančių, todėl išpjaunam šoninės šakeles, paliekam tik vieną ir kažkur čia šitoj vietoj jie įskiepysim. Ir žiūrėkit, kaip čia aš šitą operaciją darysiu. Taip, pamatuojam, šitoj vietoj bus pats tas. Jausim iš tos pusės. Dar kartą matuojam, žiūrim, kur darysime pjūvį. Pjūvį darysime šioje vietoje. Ir dabar žiūrėkit, darysiu pjūvį. Pjaunam ir žievę, ir medieną. Štai, tiek užteks. Čia maždaug 3,5 centimetrai. Ir dabar labai svarbu pamatuojam ūgelį. Žiūrim, kad pjūvis turi būti nuo čia iki čia. Svarbiausia nuo. Ir darom pjūvį. Labai buvo nepatogu ir pjūvis nesigavo. Todėl, ką mes padarom, todėl mes galime pjūvį padaryti čia. O šitą vietą mes tiesiog aprišim, jinai užgisko puikiausiai, nieko baisaus, pasitaiko viskas. Pas mane irgi ne viskas visada idealiai gaunasi. Taigi padarome pjūvį truputį žemiau. Pjūvis padarytas čia ir čia. Ir dabar sujungiam. Štai. Ir svarbu dabar kuo stipriau užrišti. Taip, čia atvarka, sujungiam ir dabar šią šakelį mes štai šitoj vietoj paskėpėsim žemiau, štai šitoj vietoj ir bus tada tvarka. Ir parodysiu jums tada iš tos pusės, kad jūs geriau matytumėt šio skėpimo būdo procesą. Taip, pamatuojam dabar ūgelį.
Taip. Ugelį čia nupjaunau. Ir žinot ką, šitoj vietoj mes galime dar ir čia nuimti žievę, padaryti pjuvelį, pjuvės, tai taip. Ir čia nuimti, ir čia, ir manau, kad bus prigijimas dar geresnis. Štai. Ir stipriai aprišo. Ришем и шепочет вверху. Эй, сейчас ее стали сырать виртос, ее ишлайкит щита крови лабы лянгвей. И перши сезона ча вискас ужгес, и руды не мяс галесина, арба ей гуражей вискас аукс, и пригес, ты я у тогда. Rūkpjūčio pabaigoje maždaug čia viską galima bus atrišti. Ir tada žiūrėsim, kaip čia užgyjo viskas ir kaip auga mūsų skiepai. Ir štai, mūsų darbas padarytas. Jau paskiepytas šitas medis galutinai. Ir dar porą žodžių pasakysiu apie vis dėlto šio medžio idėją, pagrindinę. O pagrindinė idėja čia yra įdomi dėl ko, kad aš nusprendžiau čia padaryti štai tokį pirmą aukštą su 1, 2, 3, 4, 5, su septyniomis šakomis pagrindiniais. Šiaip bendrai tai būtų pirmam aukštui per daug, bet šiuo atveju gerai, septynios stambios šakos apačioj pirmam jaruse arba aukšte, o per vidurį čia aš įskiepijau koloninę veislė, maipolė, raudonlapė koloninė forma, obels. Ir kas pas mus čia dabar gausis? Gausis taip, kad čia apačioj auks žalios, žalialapės obelų veislės, bus štai tokia laja žemiau, o per vidurį čia iššoks koloninė veislė, maipolė, raudonlapė, ir kuri labai gražiai žydi pavasarį rūžavais žiedais. Čia bus toks derinys apačioj žaluma ir baltas žydėjimas. Ir per vidurį stačiai auks raudonlapė, raudonžiedė, labai gražiai ir su raudonais gražiais obuoliais koloninė forma. Turėtų būti įdomu ir įspūdinga. Tarp kitko šį veislio obolių turi ir raudoną minkštymą ir yra labai skanus oboliai. O čia įskiepėjau auksį ir dar porą kitų skirtingų veislių. Ir dabar reikia mums nugenėti tą viršonėlę, kad jinai auktų kaip koloninė. Ir nepamirškite, kad visus šios reikalus, skiepimų peilius, skiepimų sekatorius, paprastus sekatorius, pjūklus, sodo pjūklus, aprišimo priemonės, sodo tepalą, viską, ką reikia genėjimui, sodo, skiepijimui, jūs galite visada nusipirkti mūsų internetinėje parduotuvėje. Nuorodą visada rasite šio video aprašyme. Ir čia jūs matot, kad koloninės obelaitės neauga vienu stiebu, vienu kamienu. Jie vis tiek šakuojasi, bet koloninių veislių, koloninių formų medžių šoninis šakutės auga, šoninis šakelės auga ir formuoja vainiką atvirkščiai piramidinį. Matot, kokie aštrus kampai. Ir mes formuosime koloną, todėl šias šoninis šakutės mes trumpinsim štai taip, iki tiek. Iki tiek. Vienas, du, trys, keturi pumpurai ir to užteks. Tai taip.
Čia turėsime žydėjimą, vėl formuosis trumpos šakelės, mes jos vėl trumpinsim ir auginsime štai tokį centrinį lyderį su trumpais šakutėmis ir oboliai bus darės tiesiog ant kamieno. Štai tokį bandom formuoti įdomų medį. Aha, šios šakutės, kurios auga į viršų, iš čia irgi galime nugenėti. Čia jau video apie genėjimą gaunasi. Bet, vat, matot, kad į vidų auga ir išgenime. Taip. Šitai irgi į vidų visiškai, iki tiek patrumpinam. Ir šitai į vidų. Va, ir su genėjimu čia baigta. Dabar, kągi, dabar liko laukti, kaip čia viskas prigis. Aš kažkaip neabijoju, kad prigis, nes visi tie skiepai mano prigyvė 100%, tikiuosi ir čia bus tas pats. Tačiau man vis tiek būna visada smalsu, kaip čia viskas gaunasi. Aš po to prieinu ir vis nekantrai laukiu, kada sproks mano pumpurai, mano skiepų. Tikiuosi, kad ir jums irgi tas yra įdomu. Todėl prenumeruokite mūsų video kanalą ir iki susitikimo žiūrėsime, kaip čia viskas pavyko. Sėkmės!